esame ant šiaurinio molo Klaipėdai ir stebim, kaip įplaukinėja keltas į uostą. Įspūdingas reginys. Šalia manęs stovi Simonas Gentvilas ir stebi susižavėjęs. Kaip klaipėdietis gal irgi pirmą kartą matai. Čia stebėjau prieš pusantrų metų įplaukiant Independence laivą. Buvo grūstis laivas. Tai šitą visą Lietuvą stebėjo. Nuo molo nesu matęs dar keltas. Su laisvės kovo 11. Labai gražiai.